Sveiki gyvi. Sveiki prisijungę prie mūsų pirmadienio webinaro. Šiandien kalbėsime apie labai patogų, jaukų ir šiltą dalyką. Na, žinot, kai laukia ne saulė šviečia ir lašno ir krapno, ir kai kas vasakė, kad į mūsų Zoom'o kambarį prisijungė tiesiai iš lauko su varvančia nosim, tai ko gero daugom ir taip norisi, žinot, susisupti į šiltą anklodę. Ir šiandien mes pakalbėsime apie anklodę, bet neįprastą anklodę. Anklodė, kuri turi anjonų ir kuri yra šiek tiek kitokia negu mūsų įprastos anklodės. Na, o šiandien apie šią ypatingą anklodę mums papasakos, na, manau, jums gerai žinoma mūsų lektorė, sveikatingumo konsultantė pagal rytų sveikatinimo filosofiją Terese Kabušienė. Tai labas vakaras, Terese. Sveiki, labas vakaras, džiaugiuosi visus matydama. Taip. Dabar dalinsimės ekranu ir būsiu labai dėkingai, kad kažkas sureaguos ir pasakys, ar mato mano ekraną. Taip, viskas gerai. Puiku. Tai, kadangi Rūta jau taip gražiai pristatė, apie ką mes čia kalbėsim, tai nelaukdami ir pradedam, gerbdami tų, kurie jau susirinko laiką. Ir jeigu kažkas dar manęs nepažįsta, nes aš mačiau nematytų vardų, tai prisistatysiu, arba tie, kurie žiūrės vėliau, kasgi aš esu ir kodėl aš čia jums galiu pasakoti apie įdomius dalykus. Taip, tai aš esu Terese Kabušienė iš Vilniaus, o tuo metu, kol aš jums kalbėsiu, kas aš tokia esu, labai prašysiu parašyti į čatą, pačioje yra tokia eilutė ir vadinasi čatas, iš kokio gi miesto jūs prisijungėte, nes tikrai labai smagu pasižiūrėti, kokia yra mūsų geografija. Taigi, aš esu sveikatinimo praktikė konsultantė pagal rytų sveikatos tausojimo filosofiją, sveikos gyvensinos ir sveikatos valdymo specialistė, 20 jau metų konsultavimo praktika, aš kaip pati sau pasakau tą skaičių ir taip, susimastau kiekvieną kartą, kad jau 20 metų, ar ne. Ir daugiau kaip 400 šeimų nuolatinių klientų. Taip pat esu ekspertė sveikatos konsultacijų pagal kinų sveikatos tausojimo filosofiją, taip pat konsultacijų pagal USIN sveikatos sistemą, sveikatos būklės nustatymą, akupunktūros ir biorezonanso prietaisais. Esu ekspertė taip pat sveikatinimo programų kūrimo, parinkimo ir detox programų trenerė. Viso šito aš mokiausi iš specialistų, kurie atvažiuodavo pas mus, skaitydavo paskaitas. Esu keliavus po daug šalių, Europos šalių, Rusija, Ukraina ta pati. Ir irgi sėmiausi labai daug žinių. Tikrai patikėkit, per 20 metų susikaupė didelis bagažas. Kiekvieną kartą vis tiek vis atsiranda naujienų, naujovių ir aš nuolatinai tobulinuosi, nes man yra viskas labai įdomu, kas susiję su sveikata. Taigi, už tai šiandien aš jums ir pasakosiu. Dabar pasižiūrėkimgi, kokia mūsų geografija. Vilnius, Panevėžys. Taip, kokiu miestu. O, Londonas. Matot, kokia mūsų geografija? Vilnius, sveiki, labas vakaras, Šiauliai, Utena. Na, tiesiog, aš mačiau, kad ir Anykščiai yra, tik tai dar gal negali rašyti. Žinot, mes namuose, tai technologijos leidžia būnant bet kur. Virtuvėje, lovoje, lauke, sode, šiltnamį, esam turėję įvairių situacijų ir tikrai technologijas duoda labai didelės galimybės. Mes galime, at, kaip matot, ir iš Londono netgi pasijungti. Iš tikrųjų smagu, žinau, kad žmogus darbo vietoje, bet irgi klauso. Tai va. Taip, ir šiandien mes kalbėsime apie tikrai įdomų dalyką, kodėl dažnai kankina bloga nuotaika ir nuovargis. O kasgi tai įtakoja? Kas įtakoja gerą miego kokybę? Ir kokį puikų sprendimą mums duoda tiems? Kažką mikrofonas.
Taigi, kodėl dažnai kankina bloga nuotaika ir nuovargis? Dabar šiais laikais labai dažnai išgirstame, aš išgirstu labai daug iš jaunimo pasakymo, kad atsikėlė jau pavargę. O kodėl? Todėl, kad aplinkoje iš tikrųjų labai daug pas mus yra teigiamų jonų. Kasgi tuos teigiamus jonus mums iš aplinkoje sudaro? Tai, sakykime, virtuvėje mikrobangų krosnelė arba kažkokia kita išmanioji technika. Toliau, televizoriai dabar visi labai gražiais ekranais, kuo plonesnis, tuo išmanesnis. Toliau, planšetės, kompiuteriai, telefonai, laikrodžiai išmanieji. Įsivaizduokit, aplinkui iš tikrųjų susidaro toksai magnetinės netgi laukas. Iš teigiamų jonų, netgi aš manau, kad kai kurie gali tai pajausti, vienas prie kito prisiliečiam ir šaudo, tokie kaip elektros iškrova gaunasi, man taip dažnai būna. Toliau, kasgi dar įtakoja tą tokį nuovargį, tai oro tarša. Kaip mačiau, dabar mūsų prisijungia tikrai dauguma iš didelių miestų, sakykime, nu, toks Londonas, gal didžiausias miestas iš tų, kurie čia šiandien klauso, bet ir tas pats Vilnius, kiek yra automobilių, Šiauliai, Panevėžys, tikrai mašinų srautas dabar, dar rugsėjo spalio mėnesį tikrai padaugėjęs, studentai, moksleiviai, darbai, mokyklas vaikus iš būrelius vežioja, tai yra oro tarša. Tuoj prasidės jau kai kur ir prasidėjo šildymo sezonas, taip pat yra išmetamos sukuriantos dujos į atmosferą. Tai, manau, sutiksit visi, kad kvepuojame ne pačiu geriausiu oru. Mažesni miesteliai gali pasidžiaugti, kad tikrai turi švaresnį orą. Pušynai, eglės, kur yra, ne, ten yra geriau. Mažas fizinis aktyvumas. Taip, darbai yra ką, nu, prie kompiuterio, taigi nešoksi, ar ne? Retas, kuris dirba prie kompiuterio stovėdamas. Nors kas 20 minučių reikėtų keisti pozą. Tai pasėdėti, tai pastovėti, tai nueiti pavaikščioti ir padaryti pritupimus. Tai va, tikrai mažas fizinis aktyvumas, tas pats vaikai, jie pamokose sėdi, visai sėdi iškrypę ir taip toliau. Pareina namo, vėl įsidrebė prie televizorių ekranų, reikiagi pasižiūrėti visokius multikus. Toliau, nu, senesni žmonės sako, nu ką veiksi, aišku, žiūri televizorių ir tenai labai visokios negeros informacijos gauna, ar ne, negatyvas, nuotaika irgi krenta. Toliau, kas dar įtakoja? Maisto ir vandens kokybė. Dažnas netgi negeria tiek vandens, kiek reikėtų to vandens gerti. Ir dar, aišku, kokį vandenį geria. Esu susidūrusi iš savo praktikos, kadangi, sakiau, konsultuoju, turiu asmeninės konsultacijas, rinkinėjau asmeninės programas. Tai esu kalbėjus su žmonėmis, sako, klausiu, nu, kiek vandens geriat, kokį vandenį geriat. Įsivaizduokit, geria vandenį, kurio kibire ryte būna mėlynas, žydras toksai, žinai, žinot, kaip būna tepalai kažkokie. Toks paviršius žmonės į maistą naudoja tokį vandenį. O ir ieško problemų. Nu, ieško, kaip įspręsti savo sveikatos problemas, gerdami tokį vandenį. Tai man tai iš viso buvo šokas. Toliau, buteliai. Aišku, plastikiniuose buteliuose mes ten iš reklamų prisižiūrėm, koks ten nuostabus vanduo, bet gal ten vanduo ir geras įpildas. Nežinia, kiek ta paletė su tuo vandeniu stovėjo ant saulės. O šitie plastiko buteliai patys žino. Pas mus dabar kraujyje, netgi kraujyje yra randama plastiko dalelė. Toliau, maistas. Reiktų susimastyti, kaip ir kokį maistą valgom. Dabar aš žinoma, kad atvėsus orams norisi sotesnio, riebesnio maisto.
sunkesnio maisto, stresas, bėgimas, tada norisi saldumynų, neišsimiegame, vėl norisi daugiau valgyti ir norisi saldumynų, pastebėkite, jeigu kažkada tinkamai neįsimiegojote, kitą dieną netgi, ne tik ryte, bet ir visos dienos metu jums labiau norėsi saldžiai. Ir kitą kartą atrodo, kodėl. Prasčiausiai būna miego trūkumas. Ir aišku, reikia žiūrėti, iki kada jūs valgote. Geriausias valgymo laikas, sakykime taip, yra iki 19 valandos, todėl kad jau po 19 valandos pagal visą rytų filosofiją nustoja virškinimas ir tada visas maistas, kurį jūs suvalgot, gulės pas mus pilve iki ryto. Ir kas tada vyksta? Nu, tai aišku, kad jisai ten pradeda pūti, dar aišku, neaišku, ko mes ten privalgėm, užsiklojam šiltom antklodėm, tai puvimo procesas puikiausias. Ir norite tik nuo 5 valandos prasideda virškinimo procesas. Aišku, kad nesinori pusryčių. Tai va, bet apie maistą, aišku, ir apie kitus visus dalykus, tai yra atskiros paskaitos, kurias galite pas mus pasižiūrėti Tiems Baltic YouTube kanale. Ir kas dar labai yra svarbu, tai kad ką aš matau, kai darau diagnostikas, tai kad žmonėm labai trūksta vitaminų, mikro ir makro elementų. Labai. Ateina žmonės, sako, aš geriu, kad ir va šiandien turėjau moterį, kuri į konsultaciją, kuri geria visą kompleksą vitaminų. Visą. Bet paprasčiausiai jie yra neįsisavinami. O neįsisavinami dėl to, kad yra betvarkė pas mus žarnyne. Bet irgi yra atskiri momentai. O kai žmogui trūksta vitaminų, mikro, makro elementų, tai aišku, iš kur ta bus gera nuotaika, iš kurgi bus energija, tai ištisai žmogus ir jaučiasi pavargęs. Vitaminus geria dėl to, kad būtų energingas, o vitaminai neįsisavina ir prasideda užburtas ratas. Kokios gyvat atsiranda tada problemos, kokie negalavimai. Blogiausia tai, kad dabar jau ir pasaulinės sveikatos visa, kaip čia pavadinti, ministerija, visa, nu, pasaulinės sveikatos visa visuomenė, pastebėjo, kad yra netgi jau lėtinis nuovargis. Čia jau kaip liga. Lėtinis nuovargis atsiranda kaip liga. Nemiga, taip pat jau paskui po ilgo laiko nemiegojimo atsiranda depresija, lėtinės ligos, jos, sakykime, yra kažkokios ligos ir paskui žmogus, bandau surasti, pas ką mikrofonas jungtas. Jis labai trukdo. Tai va, tai jeigu žmogus turi kažkokių lėtinių ligų, jos paprasčiausiai ūmėja arba yra ūminės susirgymas, paskui perauga į lėtinės ligas. Toliau, nu, aišku, kaip sakiau, kad yra pas mus problema su judėjimu, tai viršsvoris. Imunitetas labai silpnėja. Jeigu kankina nemiga ir mes neįsimiegame, kas tada dar būna, tai onkologija gali du kartus. Žmonės, kurie miega mažiau kaip 8 valandas ilgą laiką, tai gali būti 6 valandos, du kartus dažniau gali susirgti onkologinėmis ligomis, negu žmogus, kuris išsimiega. Yra iš tikrųjų baisi statistika. Žmonės, kurie irgi miega ilgą laiką tik po 6 valandas, turi riziką susirgti Alzheimerio ligą, širdies ir kraujagyslių ligomis, cukriniu diabetu. Įsivaizduoju, yra iš tikrųjų labai baisus susirgymai vien dėl to, kad yra neįsimiegama. Taip pat, nu, vat ir jau apie tai, kai jums sakiau,
kad jeigu žmogus blogai miega arba neįsimiega, jam kitą dieną labai norisi saldumynų. Tada gaminasi tam tikri hormonai, kurie reikalauja saldumynų, o sotumo hormonas, jisai yra užslopintas ir jisai nesigamina. Ir atrodo, kad skrandis jau pripildytas, o žmogus vis tiek nori valgyti. Jisai kaip ir kompensuoja tą miego trūkumą. Ir yra dabar toksai pasakymas, kuo trumpiau miegosite, tuo trumpiau gyvensite. Nors kiti sako, ai, pamiegosiu, kai numirsiu. Tai čia šitas posakis jau yra labai tikrai nusenęs ir yra labai neteisingas. Todėl, kad jau pastebėta yra, kad ypatingai tokiose šalyse kaip JAV, Jungtinė karalystė, Japonija, Pietų Korėja, netgi vakarų keliose Europos valstybėse, kad dėl miego trūkumo išaugo psichinių negalavimų skaičius. Ir tai labai yra tikrai rimtas dalykas - miegas. Mokslininkai dabar labai daug tyrinėja, šiaip tai mokslininkai daug tyrinėja, už ką pas mūsų organai atsako, ar ne, kai jie funkcionuoja dienos metu, kaip mūsų organai funkcionuoja, kaip mums įtakoja maistas, kaip mums įtakoja vanduo, o kaip mums įtakoja fiziniai krūviai, taip, o apie miegą buvo labai labai mažai žinių ir dabar mokslininkai pradėjo daryti visokius tyrimus ir tai kaip ir toksai, jiems pasinarė įdomu, kad miegas yra neištirtas iš viso ir nesuprantama yra, kam, dėl ko yra reikalingas miegas. Bet pagal visą rytų filosofiją, kadangi jau tikrai aš pati 20 metų su šita visa rytų filosofija, tai miego metu atsistatinėja mūsų visas organizmas. Mūsų didžiausias fabrikas kepenis filtruoja ir dirba būtent naktį, miego metu. Jos tada tik tai kai organizmas miega, jos tada tik tai gali valytis ir gerai dirbti. Žmonės, kurie dirba pamainomis ir ypatingai naktinį darbą, susiduria su labai tikrai didelėm problemom. Aišku, kol jauni, tai jie to niekas nejaučia, viskas yra gerai, valio, nes dienos miegas neatstoja nakties miego. Turėtume miegoti mažiausiai 8 valandas. Į vieną iš lygų šiais laikais yra netgi atrasta tokia liga, ir gan sudėtinga liga, kai žmogus pradeda nemiegoti. Iš pradžių jisai nemiega kelias valandas, paskui jis nemiega paromis. Ir jeigu žmogu, ir va taip žmogu, nu, yra tokia liga, net nėra pavadinimo tai lygai, neradau, gal ir yra jau pavadinimas. Bet žmogus, jam net nebepadeda cheminiai vaistai. Įsivaizduokit, jam duoda cheminius vaistus, jis vis tiek neužmiega ir po 1,5 metų tokio nemiegojimo žmogus numiršta. Ir statoma diagnozė, žmogus numirė nuo nemigos. Įsivaizduojat, taigi yra baisu. Tai va. Kas dar atsitinka, jeigu, sakykime, nu, ką jūs galėjot pastebėti, kai neįsimiegė? Stringa koncentracija, atmintis, dėmesio susikaupimas, ar ne? Tai va, tai manau, esat ne vienas išgyvenęs situaciją, kai teko nemiegoti, sakykime, normaliai naktį, arba neišsimiegoti. Dar kas labai yra blogai, kokia dar yra viena, gal tragiška irgi patirtis, kai žmonės neišsimiega ir sėda už vairo, tai pagal statistiką, čia aš turiu Jungtinių Amerikos valstybių statistiką, avarijų ir kai žūsta žmonės, yra skaičius tų, kurie užmygo už vairą, didesnis negu sudėjus žmonių, kurie sėdo už vairo, naudoja alkoholį arba narkotikus ir žuvė.
Ne? Tai va, tai yra tikrai baisi statistika, kai žmonės užmiega už vairo. Irgi didžiulinė yra problema, tai va, kaip svarbu išsimiegoti ir būtent nuo kokias mažiausiai 8 valandas. Nes matot, dar kiek atsiranda visokiausių ligų nuo to, jeigu mes nemiegame. Tai dabar pasimkim visi po lapelį, jeigu turit šalia, arba lenkit pirštus tam, kad galėtume pasitikrinti save. Pasižiūrėkim, o kaipgi jūs miegate. Ar vėdinate kambarį prieš miegą? Ir paskui man parašysite į čatą, kiek surinkote. Ne? Ar vėdinate kambarį prieš miegą? Ar einate pasivaikščioti prieš miegą? Ar 2 valandos iki miego išjungiate visus žydruosius ekranus? Dabar labai prašysiu parašyti į čatą, kiek surinkote ne. Kurie drąsūs? Va, 2, 3. Aha. Čia drąsiausi parašė. Ačiū. Taip. Aha, rašo. Nu va, matot, yra tokių tikrai nemaži skaičiukai, nesakykime. Nu, gal kiti nei vieną nesurinko, gal visi, pas visus viskas tenai tvarkingai, gerai, 1. Aha, vis tiek, Dana, nu, ir 1 yra. Taip. Taip, tai jau yra signalas, kokios gali atsirasti problemos. Ne? Tai va čia priverčia susimastyti. Jeigu mes nieko nedarysim. Tai kaip supratot iš klausimų, kad prieš miegą, jeigu mes įsivedinam kambarį, tai žinoma, kad žymiai geresnis miegas. Įsileidžiame gryno oro, jeigu negyvenate, nu ta prasme, jeigu miegamojo langai nei gatvės pusė, nei pagrindinės gatvės pusė, ar ne? Nes jeigu į pagrindinės gatvės pusę, tai tada geriau langų neatsidaryti, vėdinti kažkaip kitaip. Sakysim kaip. Toliau, fizinis aktyvumas. Labai yra gerai prieš miegą išeiti pasivaikščioti, kad yra atvėsus orams, yra aplamai fizinis aktyvumas, kažkokia mankštelė, jogos pratimai, tai visada yra gerai, yra netgi mankštos, kurios nuramina, tempimo pratimai irgi. Subalansuota mityba. Iki miego 3 valandos turėtume būti pavalgę. Turi būti tarpas iki miego mažiausias 3 valandos. Tada bus miegas ir kokybiškas, geras, be jokių kankinančių sapnų, nors mokslininkai irgi ištyrė, kad sapnai veikia pozityviai, atpalaiduoja, bet jeigu tie sapnai yra geri ir gražus. Bet sapnai padeda atpalaiduoti mūsų nervinę sistemą. Tai va, tai yra neblogai. Ir žinoma, kasgi gali mums dar padėti, tai kokybiška patalynė. Žinoma, kad labai smagu miegoti ant gero čiužinio, ant geros pagalvės. Tai kas gali būti geriau, kai yra komfortas. Tai kągi mums siūlo TIENS, tarptautinė TIENS kompanija. Jie mums siūlo ypatingai dabar, vat, žiemos metu, rudens žiemos metu, yra TIENS antklodė su anionais, būtent žieminė versija. Kodėl mes renkamės TIENS, kodėl aš pasirinkau TIENS, todėl, kad tai yra holistinis požiūris į sveikatą, kaip sakiau, žiūrimi žmogų kaip į visumą, rytų sveikatos tausojimo filosofija jau daugiau kaip 28 metai rinkoje, nes visai neseniai šventėm 28 metus, bet jau tas laikas taip greitai bėga.
Daugiau kaip 47 milijonai šeimų pasaulyje vartoja šią produkciją. Ir filialai yra daugiau kaip 110 pasaulio šalių. Yra tarptautiniai standartai, labai pasirenkant kompaniją yra labai svarbu visi sertifikatai, kurios turi kompanija. Man labai didelis yra rodiklis, kad kompanija registruota Lietuvoje ir produktai yra visi užregistruoti Lietuvoje. Tai, kas parduodama pas mus Lietuvoje, yra užregistruota. Jūs galite atsidaryti atitinkamą puslapį, šitą www.vet.lt maisto papildai ir rasti mūsų produktus. Taip pat labai džiugu, kai mūsų kompanija gauna apdovanojimus, tai mes, kai dirbome mugėse, žmonėms pasakojame, kad kompanija turi gazelės apdovanojimą, tai tikrai buvo labai svarus argumentas. Taip pat, kad turim apdovanojimą stipriausi Lietuvoje, tai jau tada taip toks svarus argumentas ir žmonės taip jau žiūrėjo, kurie net rimtai, kurie dar nebuvo girdėję apie mūsų kompaniją. Taigi, kas tai yra mūsų tiems antklodės onijonais, tai tikrai yra ne tik tai antklodė, tai yra labai komfortiškas dalykas, tikrai labai fainas dizainas, patogu ir dar labai daug papildomų funkcijų. Pagrindinėme tiems antklodės audinyje yra anijonų pluoštas, kuris ne tik sušildo, leidžia jaustis patogiai, bet ir padeda geriau išsimiegoti, atsistatyti miego metu, o ryte jaustis pailsėjusiam. Kogi daugiau reikia. Antklodės paviršius pagamintas iš medvilninio satino audinio, iš tikrųjų labai mielas liesti. Tai kas dar nebandėte, nelietėte, tai tikrai dar priminsiu, bet rytoj kviečiu į renginį gyvai Vilniuje, kur galima bus pačiupinėti šitą antklodę, kuris yra minkštas ir lygus. Hipoalergiškas, tinka žmonėm, kurie turi alergijų. Tai malonus, labai malonus odai, padeda užtikrinti kokybišką miegą. Į audinį yra įaustas turmalino akmuo. Turmalino akmuo yra labai įdomus, jisai pritraukia neigiamus jonus. Turmalino akmens dalelės sugeba pritraukti neigiamus jonus. Ir jūs, kai miegate, aplink jūs susidaro neigiamo jono laukas. Įsivaizduokit, jūs miegate, kai būna po audros, po žaibo iškrovos, ozonas lauke. Tai čia būna tas pats efektas, kad jūs miegat ir kvepuojat tuo oru, kuris yra kaip po žaibo iškrovos, po griaustinio. Tada būna toks labai labai gaivus, geras oras. Tai turmalino akmuo, ką padaro, tos nano turmalino dalelės, kurios yra įaustos į audinį, jos pritraukia neigiamus jonus. Ta aš pastebėjau, kadangi aš turiu kitą antklodę pirmesnę, bet ten irgi tas yra akmuo, tai kambarį, kai yra miegamajam užtiesta antklodė, tu įeini į kambarį ir tu jauti grynumo jausmą. Dienos metu, kai pabūna uždarytas miegamasis, ateini kvepia. Grinai ozonu ir galvoju, kas čia vyksta, o paskui prisiminiau, kas čia vyksta. Todėl, kad taip, tai. O įsivaizduokit, kai miegat ir kvepuojat grinu oru, tai tie, kurie gyvena prie pagrindinių gatvė arba didmiešiuose, įsivaizduokit, jums nereikia vėdinti. Jūs atsigulat ir miegat ir jums pritraukia tos neigiamus jonus. Bet aišku, pakeisti orą bute vis tiek kažkaip kažkokiu būdu reikia. Bet svarbiausia, kad jums nereikia atidarinėti lauko į tą važiuojamą dalį. Iš kitur vis tiek pritrauks. Va čia labai svarbus yra dalykas. Ir kai jūs miegat tokiam grinam ore, jūsų smegenys labai gerai pailsi, netgi atsistatinėja neuronai,
ir jūsų įsiminimas žymiai geresnis, yra koncentracija, yra žymiai lengviau mokytis. Netgi yra pastebėta, kad vaikai nusiramina greičiau, miegodami tokioje, po tokią antklodę arba netgi susupti į tokią antklodę. Pagerėja virškinimas, tai visas organizmas, įsivaizduokit, jūs apsiklojat antklodę ir visas organizmas gauna to gero deguonies. Tai žinoma, kad pagerėja visos organizmo funkcijos. Bet kas labai svarbu, tai kad smegenų funkcijos, o jeigu smegenyse viskas puikiai funkcionuoja, automatiškai ir kitur. Kraujotaka pagerėja, skystina kraują. Iš tikrųjų, miegat ir sveikatinatės. Neigiami jonai. Tai va, kągi padaro tie neigiami jonai, kuriuos pritraukia šitie turmalino nano dalelių akmenukai. Tai yra kaip oro vitaminai. Dar, va, kaip ir sakiau, aš pastebėjau pati tai, kad pašalina kvapus, turi antibakterinį poveikį, kas irgi labai šiais laikais svarbu, mažina nuovargį, na čia jau taip, aišku, sumažina alergenų kiekį, jau minėjau irgi, kad alergiškiam žmonėm labai gerai tinka, padeda pagerinti kvėpavimą, žinoma, nes nukvėpuojat oro vitaminais, padeda palaikyti tinkamą kraujospūdį. Tai kraujas skystėja, kraujotaka gerėja, visų organų aprūpinimas maistu, krauju ir deguonimi pagerėja ir, nusakau, miegat ir sveikatinatės. Koksgi yra ryšys tarp neigiamų jonų kiekių ir sveikatos? Pagerina natūralius organizmo atsigavimo ir gyjimo gebėjimus, taip tikrai labai svarbu. Aš manau, kad jūs žinot, kad po visokių ligų arba sergantis žmogus miega, daug miega, ar ne? Ir kuo jis geriau miega, jisai tuo geriau sveiks. Arba po operacijų, žiūrėkit, irgi žmonės ilgai miega tam, kad jie pasveiktų. Nu, tai čia yra natūrali organizmo reakcija į tai, kad nu, jisai taipgi regeneruoja. Tai, o jeigu dar užkloti šitą antklodę, tai gyjimo procesai dar geresnė yra. Ir šiaip atsistatymo organizmo. Palengvina ląstelių detoksikaciją ir atsparumą laisviesiams radikalams. Nu, tai žinoma, tai kai neigiamų jonų daugiau, tai teigiami jau tada pasišalimą. Gerina imunitetą, turinti mikrobinį ir antialerginį poveikį. Taip, iš tikrųjų, labai stiprus yra antimikrobinis poveikis. Tai viską padaro šitie jo vitaminai, oro vitaminai, ne, anijonai. Turi gydomąjį poveikį nemigai ir nervų sistemos sutrikimams. Nu, kai atsiguli pušinė ir pradedi taip gerai kvėpuoti geru oru, tai aišku, kad miegas visiškai kitas. Žymiai greičiau yra užmiegama, tą irgi pastebėjau. Taip, tai pas mus ši antklodė yra labai didelis kiekis anijonų ir audinys yra iš tikrųjų labai kokybiškas. Nuo laipsnių priklauso medvilnės verpalų storis. Tai vat yra netgi 60 laipsnių, tai tikrai labai pats plonas audinys, bet labai tvirtas ir labai tikrai kokybiškas ir labai malonus paliesti ranką. Taip išpakavus, taip atrodo, glostytum ir glostytum tą antklodę. Taigi, paviršius mūsų šitos, va taip atrodo mūsų žieminė antklodė, yra medvilnės satinas, sudedamosios dalys, tai neigiamų jonų skaidulos su turmalinu, imunitetų stiprinimas, gydomasis poveikis, komfortas ir šiluma. Komfortas garantuotas. Aišku, antklodės dydis yra didelis. Galimas, jeigu jūs vienas miegat, susivinioti visas ir visas kūnas gaus sveikatinimosi efektą. Yra žmonių, kurie mėgsta po dideliam antklodėm miegoti. Aš irgi taip mėgstu, man patinka. Daug antklodės. Tai vat, o kas nemėgsta didelių, tai nėra problemos, ją galima puikiausiai sulenkti per pusę ir irgi naudoti.
Tai va, arba, kaip sakiau, susivinioti. Kiek jūs pasiruošę sumokėti už gerą medžiagų apykaitą, gerus natūralius organizmo gyjimo gebėjimus, raumenų ir viso kūno atsipalaidavimo, imuniteto stiprinimą, kokybišką miegą, puikią nuotaiką, darbingumą, energiją, komfortą, šilumą? Kiek jūs pasiruošę sumokėti už visą šitą komfortą? Iš tikrųjų, be galo daug daranti antklodė, labai tikrai efektas jaučiamas greitai. Ir dar vienas labai svarbus momentas, tai kad į tą vadinamą čeholą, kaip čia neteisingai aš pasakysiu, bet antklodės tą įdėklą, ne, jinai pati įvažiuoja. Mano pusėsirė ją nusipirko vien dėl to iš pradžių, kad jinai tikrai tik įdedi, papurtai ir jinai važiavo. Bet iš čia holo pati neišvažiuoja. Nu, fantastiškai geras dalykas. Labai tikrai patogino ir paprasta naudojimai. Tai va. Taip, žiūrim į čatą, kažkas parašė jau mums. Taip. Taip, jau čia yra parašymų, kad miegu, Loreta rašo, miegu patiens antklodė ir nekeičiau jos į jokią kitą. Taip, Loreta, su tavim sutinku visų 100%. Kas jau pabandė, tikrai kitos neįsivaizduoja. Na kągi, pasižiūrėkime, tada kiek tai gali kainuoti. Ši antklodė kainuoja 428 eurus ir 80 euro centų. Taip. Nusakysite jo kainą. Taip. Iš karto aš manau, kad būtų toksai jūsų tokia reakcija, kas nežinojate kainą. Tačiau tiems VIP kliento kaina, jeigu jūs dar nesat tiems VIP klientas, tai būtinai šiandien susisiekite su žmogumi, kuris jūs pakvietė į šį vakarą ir paprašykite, paklauskite, kaip tapti tiems VIP klientu, nes kaip matote, kainos skirtumas yra tikrai ženklus. Jau užsiregistravę ir tapę tiems VIP kliento, pasirinkus tam tikrą tiems VIP kortelę, jūs jau gaunate nuolaidą, ženklią nuolaidą, beveik 90-80 eurų. Čia. Taip, nu, maždaug. Taip, bet tai dar ne viskas. Ką aš norėjau jums šiandien parodyti. Žiemos mėnesių, nu, tų šaltųjų žiemos mėnesių yra 7. Vidutiniškai mėno turi 30 dienų. Tai aš išskaičiavau, kiek žiemos metu jums kainuoja vieną dieną naudoti šitą antklodį. 33 euro centų. Čia ėmiau nuo tos sumos, kuri yra tiems VIP kliento, nes jeigu jūs tikrai pirksite šitą antklodę, tai jūs norėsite patapti tiems VIP klientu, todėl kad kompanija už lojalumą, už tai, kad jūs pasirenkate tiems, dar duoda dovanų. Tai jeigu jūs sugalvojate dabar pasiimti tiems VIP kortelę ir nusiperkate mūsų nuostabioje žieminę antklodę, jūs dovanų gausit už 70 eurų ir 30 centų dovanos vertė. Be galo geri produktai. Apie tuos produktus galima sužinoti tiems Baltic YouTube kanale webinaruose arba kitą dar pirmadienį, irgi bus apie vieną iš šių produktų webinaras, susirašykite jau. Ir jūs galite pirkti dar ir daugiau produktų, tai kaip matote, kuo daugiau perkant, tuo daugiau galima gauti dovanų. Tačiau dar gera yra žinia, kad galima nusipirkti antklodę ar kitus produktus su leasingu.
labai lengva užsipildyti leasingo sutartį ir įsigyti su leasingu tikrai labai mažas pabrangimas, tai yra administracinis tik tai mokestis. Jūs mokate už tiek mėnesių, per tiek mėnesių, kiek jūs norite, o produktą turit su dovanom jau iš karto. Nu, kol kai apsiforminat, per kelias dienas jum atsiunčia, naudojate produktus ir per tiek mėnesių, kiek jūs galite, jūs išsimokate šitą antklodę. O visą žiemą komfortiškai miegate šiltai. Jūsų klausimai. Jeigu turite klausimų, tai mielai atsakysiu. Galite įsijungti mikrofonus arba parašyti. Gal buvo klausimų anksčiau? Loreta labai gražų komentarą parašė. Miegu pati ant antklodės ir nekeičiu jos į jokią kitą. Taip, taip, taip. Nu va, matau, kad klausimų pas mus nėra. Jeigu jūs pas jūs atsiras vėliau klausimų, sugalvosite įsigyti antklodę, visada galima po šituo video Facebook'o mūsų puslapyje palikti klausimą, ar ne, ir mes tikrai mielai atsakysime. Ar jeigu mes nepastebėsim, tai mūsų administracija tikrai visada pastebė ir arba jie atsako, arba mums perdoda klausimą, tai viskas yra puiku. Kada kils klausimai, tikrai drąsiai klauskite. Ir kaip aš sakiau, tie, kas dar nečiupinėjote šitos antklodės, tai labai kviečiu rytoj. Spalio 17 dieną 18.30 susitikti gyvai Vilniuje mūsų atstovybės patalpos Ulonų gatvė 5, pirma laiptinė 5 aukštas ir pačiupinėti, pasižiūrėti, įsimatuoti šitą antklodę, gal prisimatuoti, ar ne, ir tikrai pasižiūrėti, nu, vien tas, sakau, pačiupinėjimas jau iš karto užsinori nusipirkti ją. Taip pat labai kviečiu visus jūs ir dar pasikviesti savo draugus pažįstamus, nes žinau, kad visi turim Lietuvoje draugų pažįstamų, į gyvą renginį, holistinis požiūris į sveikatą ir galimybę su tiems, spalio 19, tai bus ketvirtadienis 17:30 Visagine, Visagino bibliotekos filiale, Sedulos alėja 14. Kampas 3. Labai kviečiame, ten galima bus paragauti produktų, išgirsti apie mūsų nuostabią kompaniją, apie kitokius produktus, susipažinti gyvai. Kviečiam visus dalyvauti aktyviai ir pakviesti savo draugus. Ir dar ne viską. Būtinai dar užsirašykite kitą pirmadienį, kur mes susitiksime online. Paskaita internetu apie moters sveikatą ir grožį iš vidaus, kur jums pristatys tikrai sveikatinimo konsultantė, grožio specialistė, pati labai tikrai mūsų lektorė atrodanti nuostabiai, Rita Januljonienė, ir kuri kalbės apie tikrai moters grožį. Iš vidaus, ne tik iš išorės mes turim prižiūrėti, nu va, antklodė tai padėtų gal iš išorės, o dar ką naudoti iš vidaus. Moterims, bet rudenį tikrai turim nerealiai gerų produktų, tai užsirašykite šitą datą ir labai kviečiu visus kitą pirmadienį vėl susitikti online, tikrai labai patogu. Susisupus į antklodę sėdėti žiūrėti ar virti vakarienę šeimai ruošti. Yra įvairiausių variantų. Taigi, koks jūsų bus sprendimas, kaip sakiau, susisiekit su žmogum, kuris jūs pakvietė į šiandien dienos paskaitą, paklausit, kaip tapti tiems VIP klientu, kad nusipirkti pigiau antklodę, arba kaip ją įsigyti leasingu tam, kad turėti kokybišką miegą naktį ir ryte būti
žvaliems, energingiem, pozityviem, mylintiems gyvenimą. Ačiū Jums, kad buvot šiandien kartu ir iki kitų kartų. Iki, susitiksime po savaitės internete. Taip, iki.